Matai? Nėra ančių, nėra. Tik ledas dar netoks tvirtas. Na. Su pačiūžom čia nepačiūžinėsi dar. Kur antis, Davidai? Antis kur? Aš įsivaizdavau, kad čia turi būti. Bet čia kai tokia srovė antim nelabai. Na. Antis į Turkiją, nes šitas... Ai, nuvažiai. Ai, nuvažiai. Gal duot jai dumblių biškį. Pamaitinam biškį. O tau suskris kitas. Jum, draugas, pamaitink kartu. Na, pamaitink biškį. Pamaitink, pamaitink. Pamaitink, va. Mes... Pažiūrėsim, jeigu nedameti, tada baigsi Lietuvos sporto universitetą. Jeigu dameti, tada ne. Jeigu kas bus, jeigu nedamėsiu. Tai baigsi Lietuvos universitetą sporto, jeigu ja. Damėsi, tai nebaigsi. Jeigu va iki tos antytės. Na čia žinai, kaip būna tas posakymas. Dabar man reikia nedamės, realiai. Nu jo. Ja. Reik bandyti. Ne, jinai jau dimo. O man. Jo, nukrypom nuo temos, nešnekam apie kalėdas. Kalėdas, dar toli. O, kalėdas gražus metas. Kokį keišiausią dovaną baigavęs? Keišiausią? Jo, per kalėdas. Pati keišiausią, ta oi, per kalėdas dovaną, man atrodo, buvo, pagalvokime. Ha, labai mane suintrigavo šitas klausimas. Gerai atmintis. Aš kaip dar kol kas neturiu atsakymą į šitą klausimą. O tavo gal tu atsimeni kokią? Išiausiai ne, aš visą gyvenimą tą patį gavau. Ką? 10 eurų man rodos. Nu, kai būdavo litai, litai gaudavau. Dabar man rodos eurai. Iš tėvų ar iš kiekvieno žmogaus? iš tėvų. Yeah. O tu nedarote tų kažkokių... Tenais tradicijų, kad tenais prie glutės, kažką ten slaptai. Tai nebūna tokio, kad ai. Nežinai, ką gausi. Ai, kad nežinai, ką gausi, tai ja. Nu, tipo... Iš senelių gausi. Tu tikies, kad nežinai, ką gausi, bet visada, tipo, vis tiek. Vis tiek pinigai, ne. Jo, ir lyg ir tas pats turėtų nusivilt, bet to pačiu ir... Gerai. Tai aišku, nu, tai ką nori, tą nusipirki. Jo, esi gaudęs kalėdų senelių. Ką? Esi gaudęs kalėdų senelį. Visus laikus ja, bandęs. Man esi... sako, žinai ką, sako, bėkit į viršų. Sako, lygiai 12 ateis kalėdų senelis ir pasilikdavo močiutė, mama, tėtis, apačiojo, mes su broliu lekiam į antrą aukštą. Ir žiūrim, nusileidžiam ir jau domanų prikrauta, žinai. Ja. Ir klausi, žinai, ir visais metais tėvai, žinai, nespėjo, pagal patys nepastebėjo, žinai, kaip ten padėjo tas dovanas. O mes žiūrim, kad pas močiutės kaimynus priešais, žinai, jau tos dovanėlės kaip ir, žinai, nu, ne tai, kad sudėtos, bet jau šviesos buvo, sako, va, čia jau pas kaimynus, reiškia, apsilankė, žinai. Ir tada eini į tą apačią ir visada pamatai visokių, o žiūri, kartais būna, žinai, ten... Kalėdų senis ir pas tenais tėtą nulėkis paėmės dovanų biškį primenančių. Jo, bet esi matęs gyvai kalėdų senelį ir kad gaudė. Gyvai? Jo. Ir tipo, kad ar gaudė? Kad gaudė, tai ne. Apart to, kad tu esi matęs darželį ar mokyklai, kai ateina. Tai esu matęs Akropolį, Mėgoj. Kiti sakyt, bandydavo, kad ten netikras, bet... Jo. Nes būdavo, man buvo, kad kažkada naktį išėjau, sako, einam pasivaikščiot mama. Ir jo, mes tada pamatėm, nu, aš pamatėm kalėdų senelį, pamenu, bandėm gaudyti, žiauriai greit bėgo, pamenu. Jau galvojau, kad pagausim, bet dėja. Čia buvau arčiausiai kalėdų senelio. Bet iš tikrųjų bėgo jisai nuo jūsų? Jo. Jaučiu po darbo. Žinai, kai jau jam biškim. Vakarienė kokia, dar kažkas, ir vaikai vis tiek nori prie jo bėgti. Nes jis irgi, žinai, kalėdų senelis irgi žmogus, istorija, irgi turėtų asmeninio laiko. Nu jo. Šiek tiek suprantama. Ką manai, kokia hobija? Hmm? Kokia hobija? Manau, kad skaityt laiškus, nors jau jam čia monotonija, bet skaityt laiškus ir
ieškoti tokių, kad kažką įdomesnio paklausiu, to, ko niekas dar nėra norėjęs, žinai. Aš buvau ieškot laiškose keistų dalykų. Nu, tokių įdomesnių, kažkokių naujovių gal. Jo, bet jeigu manai, kad jeigu kalėdų senelis būtų žmogus, kokius hobus turėtų. Jo, aš taip galvoju, kad jis... Ne, bet jeigu jis būtų žmogus, paprastas. Nu, paprastas? Ką jis veiktų? Ką jis veiktų? Tai žiemą dirbtų. O ir dar prieš tai planuotų visko, o po to lėktų į šiltus kraštus, degintusi, mėgautusi gyvenimu, kai merginomis, uždirbtais pinigais. Niekur niekada nebuvo paminėta. Sausainiais. Bet niekur nebuvo paminėta, kad jis ar turi ar neturi, tipo, žmonos. Žmonos jo merginą. Tai turėdavo nemažai snieguolio sugirdėjęs. Ir ar tu matęs nelaimingą senelį kalėdus? Nematęs, nei vienoj nuotraukui liūdnas senelis nėra buvęs. O ar buvo jam kažkur, kad jis turi žmoną? Ne. Gražios snieguolės visada trinasi. Jo, bet tu ar kur tu matėjai, nes tu visą laikį vaizduoja, tai rodo tik jis jį, elfus tuos ir elnius. Kažkokiam netam saitė gal aš laikiu. Netą fotosesiją peržiūrėjau gal. Čia gal ir mano klaida. Jo. Bet manau, kažkaip nuo to, tokią nuomonę susidaręs galvoju, bet gal aš turiu čia klaidingai kažką. Nemanai, kad jis turi vieną kažkokią. Turi daug snieguolių. Manau, turi ne vieną snieguolį tikrai. Ir manau, ne vienoj šaly, nes vis tiek. Ir manau, kad kaip yra tas, norėčiau, kad pakeistų šiek tiek tą, kaip to vadinasi, tradiciją, kad kalėdų seneliai palikti reikia pieno ir sausainių, žinai, tai kiekvienas vaikas stengiasi ten palikti to pieno ir sausainių, žinai. Ir tas kalėdų senelis, nu, jo, gali būti, ne. Tai vis tiek, kiek žinoma, tai vis tiek, pieno daug vis tiek negalima gerti, tiek reikia vandenį dar kažką. Nu jo, jeigu saugės. Saugės, nu ir vien sausainių, nu tai jam irgi reikia mitybos racioną keisti. Taip, nu pagalvojęs logiškai, jam irgi vis tiek ir elniam duotų kažką kruopų, dar kažką. Jau. Ar tenais kokį nors gerų dalykų tenais, jam kokį nors piešinuką palikti, kad jis, ai nors, ne, kur jis dės. Jis to piešinukų, daug jis piešinio gauna. Tai jeigu, jo, tai teisingai reikia, laišką, jau. Bet va, jam įdėt, jam duot pinigų. A, tai jeigu reiktų palikti kažką kalėdų senelį, paliktum pinigų? Nežinau dabar, va galvoju, gal... Ne, vitaminų palikčiau kalėdų senelį, kad liktų, išliktų toks va, žinai, žvalus, kad pas kitus vaikus ne. Irgi nepavėluotų, žinai, nes yra, kas laukia. Ir žinai, vėliau sulaukia, arba tenais dar kažką. Arba yra tokių, kur, žinai, tėvai apgavė, kad nėra kalėdų senelio, ar dar kažką, žinai, nu, kai manai vaikus, kur sugadina tą dvasią kalėdinę visą. Manai vaikų jūs turi? Kažkada pakeisi, o sūnų, žinai, čia kaip... Ar, tipo, yra... Karališkose šeimose, kad... Manau, kad kalėdų senelį liugimstama, žinai, jau iš... Ta prasme, gali gimti bet kurioj šeimoj, kaip ir tenais religijų būna, sakoma, tipo, va... Tu jau, nu va, iš šventosios dvasios. Jo, bet kaip manai, sakai, kad turės daug snieguolių, nu. Ar turės vaikų? Ai, tai, ar jis turi vaikų? Manau, saugosi. Kaip sakai? Manau, saugosi. bet jis mėgsta gyvai vaikus. A? Bet jis mėgsta gyvai vaikus. Tai jo, bet ne. Žinai, kaip yra. Pavyzdžiui, moterį, nu, pavyzdžiui, jeigu mėgsti, va, pavyzdžiui, gėlės, ne? Jo. Kaip, pavyzdžiui, aš mažojo princo man patiko, kaip jis tenais tą tulpę augina, žinai, bet jis ją tiesiog grožėsi augina, tenais laisto, o jis jos neskina, žinai. Tai va čia taip irgi manau, kad kalėdų senelės vaikus nelabai nori augint, o nori tiesiog atlėkt kartais, pasigrožėt, padovanot jiems džiaugsmą, o verkiančių vaikų nelabai nori matyti, nes žinai, jeigu tu žiūrėsi kiekvieną dieną, tenais į tą būtį įsivelsi, jisai visą savo koncentraciją sutelks į savo vaiką.
ir tada neturės tos geros pozityvios energijos kitiem vaikam, žinai. Ja. Vis tiek. Kai būna atsiranda vaikas, tai visa koncentracija būna ant vieno vaiko, žinai. Ja. Ir apie nieko kito daugiau negalvoja, žinai. Kokia blogiausia dovana esi gavęs? Blogiausia? Gal, pala, tuo metu gal, kai buvau jaunesnis, kai gavau knygą, labai man nepatikdavo. O, dėma, kvefalai už 10 000. Kokią knygą gavai, nepamino? Ne, nepamino. Kažkokia tokia, bet kad, ta prasme, tuo metu labai nemėgdavau knygų, žinai. Būdavau toks anti-knygų žmogus. Kokia dabar būtų blogiausia dovana? O dabar kokia blogiausia būtų dovana? Dabar pagalvokime. Labai geras klausimas. Dovana, manau, būtų tokia, kurios, dėl kurios aš jausčiausi nejaukiai, žinai, kuri būtų per brangi, žinai, tenais ir kad iš tokio žmogaus, kuris man ten prikaišytų, o, nu, tai va, aš tau čia tokią dovaną pailikau, o tu man, tipo, ne tokią dovaną. Tai manau, va, tokia, kuri, žinai, perdeda lūkesčiai, žinai, per brangi. Arba tokia, kur, tipo, žmogus, ne, kažkaip pasimečiau. Va, sunkus klausimas labai, nes šiaip iš tikro visas dovanas, net menkiausius dalykus, šiaip stengiuosi vertinti ir džiaugtis. Ir dabar taip, kad kokios dovanos nenorėčiau, gal kokių, pavyzdžiui, va, ko nenorėčiau. Ne, pasirašymo metu saldainių gaut. Va, blema, man sunku. Va, čia blogiausia dovana, manau. Va, šiaip kiekvienais metais labiau džiaugiuosi negu rūbais, negu visais dalykais, saldainiais, bet per šias kalėdas norėčiau negauti jų. Laikysi dietas? Jo, laikysios dietas, jau toks tarulis, jau iš manęs skaičiuosi Instagrame žmonės, nepatinka. Man sunku ir pats į save negaliu žiūrėti, į tuos šonus tokius. Ja. Laikiais pasniko? Na? Laikiais pasniko. Pasniko tai nelabai kažkai. Ne. Palabasininkas, kai negali mėsos valgyti. Jo, iki kūčio. Nu, bet vištieno ne mėsa. Iš parduotuvės, tai jinai ten. Iš parduotuvės, tai jo. Plastikas. Lateksas. Jo. Ir plastikiniai maišeliai nudažyti, suspausti. Ką per naujus? Per naujus. Tai žiūrėsiu Facebook'o grupėse, komentarus skaitysiu, bandysiu įsimės, ne, nežinau, dar nėra planuose, o tu ką mastai? Nežinau.